Audrius Bačiulis, labas. Algis Ramanauskas, labą vakarą. Ačiū, kad remiat, pradedam. Zuiki. Taip. Tu stebi kazedus pasaulyje. Aš stebi kazedus į Vilniuje. A, tau labai patinka mero Šimašiaus iniciatyvos transporto srity. Labai, bet aš nebūčiau solistas to choro, kuris vienareišmiškai ten smerkia, žinai. Aš, man nepatinka, ką jis daro. Aš manau, kad tai įdinga, bet žmonės, kurie dabar čia labai garsiai tas frontas susidarė, dažnai jie nežino tų elementarių dėsnių, kad, pavyzdžiui, greičio didinimas kamščių nesumažina, tie paradoksalūs dalykai. Ja, štai, Algi, aš šitos dalykus apie tai, kad gatvių platinimas kamščių sumažina tik trumpam, o paskui juos padidina, taip. Žinok, žinojau anksčiau Šimašių, kadangi aš, na, aš nesu urbanistas, bet aš turbūt įdomiuosi. Nu, galiausiai aš gyvenu Vilniuje ir reikia suprasti, kas vyksta ir tavo mieste, kur tu gyveni. Bet yra vienas paprastas dalykas. Yra didelis skirtumas, kokias gatves platinant efektas pasiekiamas, kurias gatves siaurinant irgi efektas pasiekiamas. Tai yra, jeigu tu imsi platinti magistralinės gatves, nu, pavyzdžiui, tarkim, įsivaizduokim, Geležinį Vilką arba Kalvarkės. Taip. Tai kiek tu jas beplatinsi, vis tiek kamščiai bus, kadangi tai yra magistralinės gatvės, visi žino, kad jos yra dar platesnės ir visi toliau jas lys. Būtent. Bet jeigu tu praplatinsi iki normalaus pločio, tarkim, paralelinės arba tą pačią kryptimį, kaip magistralinės vedančias gatvelės, sakym, taip, padarysi iš gatvelių gatves, kamščiai nusims, net tada žmonės, žinodami, kad, tarkim, Geležinis Vilkas tai kamštis, jie važiuos alternatyvinėm gatvelėm ir tokiu būdu mažins kamščius. Taip. O dabar ką padarė mūsų ekscelencija meras? Jisai paėmė, paskelbė vadinamas saugaus eismo gatves. Tai yra tas, kurios dar labiau susiaurino. Būtent tas, kurios buvo visokios paralelinės, skirsinės ir panašios. Padarė juose ten tų saugumo salelių vadinamųjų. Aš pats vienoje tokio gyvenu, žinai. Nu, pas matėjai, koks važiavimas dabar pas mane pasidarė. O jisai, tai čia ta mūsų, o Jėzau, Baltrušaičių, tai ten ja, mažai kas žino, ir nei, šiaip, nors šiaip jau buvo viena iš tokių, kur buvo jungtis tarp Ukmergės gatvės ir Laisvės prospektų. Ten šiaip judėjimas būdavo labai didelis visą laiką. Kur dabar jisai nuėjo, aš neįsivaizduoju. Bet veikiausiai užkimšo tas plačiasias magistralinės. Vėlgi, visi dabar keikiasi dėl Naugarduko gatvės, kur irgi buvo pakankam ir siaura, bet judri. Ten dabar dar viską labiau susiaurino. Ir šalia to, kad ten jau avarijos vyksta, nes žmonės nepamato visokių išlekiančių į gatvę dviratininkų ir paspirdukininkų. Tai tada ir tarnybos nepravažiuos. Tai vat, dėl tarnybų man yra didžiausia misija. Aš, pavyzdžiui, įsivaizduoju, tarkim, jeigu reikėtų, tarkim, į tą kvartaliuką, kuris yra, tarkim, tarp senukų, kur, nu, aš tiesiog sakau tą visiems žinomą tašką, Ukmergės gatvė, tarp senukų ir, tarkim, nu, vat, kur aš gyvenu, kur... Aplink teismą. Jo, ir aplink teismą. Vat, įvažiuoti, tarkim, greitukais pralys. Bet, pavyzdžiui, jeigu gaisras, reikės važiuoti dideliam gaisrininkų mašinom su visiems tom kopiečiom kitais dalykais. Kaip jos ten manevruos, kai ten prikišta kasdieną mašinų kalnas būna? Aš neįsivaizduoju. Bet sutik, kad ta isterija irgi yra dažnai nepamatuota. Aš turiu vienį, kur Konstitucijos prospekte medžius ten sudina. Taigi gatvės, taigi netimamos. Ten buvo ir taip nevažiuojama brūkšniuota zona. Bet tai buvo ta brūkšniuota zona, jinai kaip tik ir tiko visom avarinėm tarnybom praliekti. Taip. Dėl avarinių tarnybų, aš sakau, man yra nesuvokimo, kodėl taip daroma. Tarsi būtų pamiršta, kad reikia ir greitai važiuoti. Aš atsimenu... nu, čia, man asmeniškai žinoma labiausiai tai Maskva, kur Maskvų duoto vadimo į centrinį juostą magistralinėse gatvėse, kuri, nu, mūsų supratimų brūkšniuota, yra ta, kurią būdavo galima važiuoti tik tai spec transportu. Vis ir buvo daromas spec transportu. Nes, nu, tai yra savaime suprantamas dalykas, kad, nu, paprastiem ir tingiesiam negalima, bet yragi viso greitoji pagalba, visokos avarinės mašinos, galiausiai valdžios kortežai, žinai. Galbūt Vilniuje tai nėra labai aktualu, bet kartais būna aktualu. Nu, taip. Ir tam yra padaromus būtent tos centrinės juostos tam tikrose vietose, kur žinoma, kad yra važinėjama arba reikia važiuoti. Ir paliekama. Šalia tos, supranti, nu gerai, bet kodėl tuos vargšus medžius kankinti? Negalėjau jis ten kaktusų pasodinti po Vilnių. Man žinai, kas dar stringa, kad tie entuziastai sveikos gyvensenos, jie
Nu, gerai, jeigu žmogus mėgsta šaltyje važiuoti dviračiu, bet tokių žmonių nu, daug nėra. Yra žmonių, kurie nemėgsta šaltyje važiuoti dviračiu. Nusikalgi, va tu užkabinai. Viena, aš mačiau vienoje diskusijoje, viena kažkokia moterėlė iš Danijos, sprendžiant iš jos pavardės, ištekėjusi iš Dano. Džiaugiasi, kad Danijoje kažkokia su sąrėmiais Danė važiavo gimdyti dviračiu. Tai aš manau, iš tokios moters reiktų atimti teisę į vaikus apskritai, nes tai yra nu, rizikavimas ne tik naujagimio gyvybė. Bet yra su sąrėmiais dviračiu. Yra toksai dviračių fanatų blogas, vadinasi velouostas.lt. Taip. Ir čia būtent dviračių fanai rašo. Ir vat vienas iš jų, tų autorių, čia Simonas Vaikasas, ar Vaikasas, aš nežinau, kaip teisingai kirčiuot, jisai parašė tam blogę prieš keletą metų ilgą iš samų tekstą, kuriame yra būtent demaskuojama visos tos legendos apie dviračių važinėjimo nuostabybę Olandijoje ir Danijoje. Aš nesileisiu visus tuos dalykus, aš tiesiog paimsiu vieną paprastą dalyką, grafiką, kurį jis įdėjo ir kuris yra būtent pačių Olandų parengtas. At mes tą grafiką jums ir dedam. Tai štai, ta brūkšniuota juosta, kur raityta, tai yra apskritai atstumas, kurį nuvažiuoja žmonės per metus, sakykim taip. Ir mes gerai matom, kad nuo 85 metų iki 2006, čia nu, pakankamai senas grafikas, bet jis tai gerai atspindi, kad atstumas, kurį nuvažiuoja apskritai Olandai, jisai išaugo... Dviračiai, sabažiuoja. Ne, ne, apskritai nuvažiuojamas. Jisai stabiliai augo, ir akivaizdu, kad augo Olandų gerovė, augo, kuo toliau jie važiuoja. O toliau, matosi, riebi mėlyna linija, tai atstumas nuvažiuotas automobiliais, o apačioje ten esančios tos žalia ir šviesiai žalia linijos, tai atstumas, kuris nuvažiuojamas viešojų transportų ir dviračiais. Ir ką mes matom, kad per 20 metų atstumas, kurį nuvažiuoja Olandai viešojų transportų ir dviračiais, nevelnio nepaugo. O labai smarkiai išaugo atstumas, kurį Olandai nuvažiuoja automobiliais. Ne iš gero gyvenimo jie tais dviračiais važinėja. Jeigu su sąrėmiais važiuoja gimdyti, tai reiškia važinos neturi. Ne, po karo Olandai gyveno labai sunkiai, mažai ką žinau, kad bet iš vis karo metu Olandija badavo, tiesiog ne to žodžio prasme, ir po to jie labai sunkiai atsistatinėjo, kadangi šių ir kolonijas atėmė ir tada jų gerovai... Nei... Tai kaip ir Britanija, irgi kortelių sistema. Nu tai būtent. 10 metrų. Ir jie tada pradėjo važinėti dviračiais, nes nu, automobiliais jie neišgalėjo važinėti. O paskui, aišku, susiformuoja tradicijos, kultūra, ten dar kažkas, tai, bet vat, kaip, vėlgi, kaip tas vaikasas rašo, nu, aš sakau, tikrai nemačiau laimingų Olandų, kurie per kokį nors ten šlapdribą ar vėją prieš priešinį, su šipsenėlė supranti ir laimingi mintų dviratukai supranti. To Nederlandai, nepamirškim, yra žemos šalis, jos mūsų lygių yra kaimai, būtent kalnai pas mus. Žinai, aš norėčiau pamatyti visus tuos dviračio entuziastus, kaip jie žiemos metu mina iš Šeškinės kalną. Aš esu su trim vaikais, šuniukų ir... Šioks toks dviračių entuziastas, aš pavažinėjau kartus, tiesa dabar primiršau turbūt, bet po Vilnių aš duodavau savo laiku. Tai Vilnius turint omeny, kad išsitaškęs yra jis mažai urbanizuotas ir labai platus pagal savo gyventojų kiekį. Tai man čia, pavyzdžiui, visorių soduose iki centro, tai yra, žinai, nu, gerai aš sportiškas ir ten sveikas, žinai. Ne, bet žiūrėk, algi. Paprastam žmogui, tai bet iki, yra... iki centro, tai tau reikėtų važiuoti žemyn. O atgal, tai būtų... Atgal, nu, po darbo. Ne, ne, tas... Ai, tiesa, tu labai gerai įmetėjai screenshotą dėl temperatūrų dar. Taip. Kopenhaga ir... Vėlgi, dar, ai, Haga ten buvo. Ten buvo Olandija. Aš paimu Vilnių, žinai, visi sako, o tenai Olandijoje irgi ten tipo sniego būna, ir tenai tipo šalta, ir vėjas pučia. Vėzus Marijos, vėlgi dedam tas nuotraukas padėję. Va čia yra grafikai paimti vidutiniai metinės temperatūros. Ir mes puikiai matom, kad Vilnius yra žymiai šaltesnis negu Olandija. Nes nu, supraskim, kad šalis... Šaltesnis žiemos metu tu turi. Be abejo. Mhm. Bet ir apskritai šiek tiek šaltesnis. Mhm. Bet tiesiog, kai pas mūsų vasaros būna truputėlį karštesnės negu tenai, bet štai ir žiemos būna stipresnės. Labiau žemyninis. Nu, taip, nu, mes esam toliau jūros paprasčiausiai. Taip. O jie, Olandija ir šiaip yra piečiau už Lietuvą, plus tenai jūra. Mhm. O jūra visados duoda šilumą.
Nu, čia yra elementarūs dalykai, kuriuos per geografijos pamokas mokykloje aiškindavo, nežinau, kokioje 6-7 klasėje. Bet tu, apie visas izotermas tenai ir kitus dalykus. Dar vienas dalykas, kuris mane nu, nesiutina, bet pykdo, tai tikrai yra tas nusistatymas, kad vienareikšmiškai pėstysis yra svarbiau negu motoristas. Kodėl? Man atrodo, kad ir tas svarbu, ir tas svarbu. Visi svarbus vienodai po šimt. Nu, matai, čia turime galvoje, kad jeigu pėstysis nudauš automobilį, tai bus blogai pėšėjai. No. O jeigu automobilis nudauš pėstį, nu, tai irgi bus pėšėjim blogai. Saugumo prasme, taip, tai aš sutinku. Bet ten aiškiai implikuojama, kad nesaugumo aspektas, kad tiesiog savaime pėstysis yra svarbiau už motoristą. Nes jeigu tu mašiną važiuoji, tai tu buržujus, tai sakai, miečiai atvažiavo ir daro savo tvarką. Va, tai viskas. Ne, matai, Algi, tai čia kaip tik pastatęs dalykas pas mus bent jau ateina iš to vietmečio, kada automobilių buvo mažai. Ir buvo būtent, jeigu tu važiuoji ant keturių ratų, duok kelią. Tai tu buržujus, o buržujus turi užleisti kelią proletarui, kuris neturi pinigų automobilių ir pėdėje pėsčiom. Dabar tiesa, dabar jau šitas dalykas išvirstas į tai, kad tas, kur pėdėje pėsčiom, tai yra žalesis, tausojantis gamtą, tenai sveikas gyvenimo būdo ir tralėlė, tralėlė. Tiesa, dar apie sveiką gyvenimo būdą ir žalumą. Mhm. Juk dabar atėjo į Europą mada mažinti greitį sostinėse. Iki 30 padarė. Jo, Paryžius 30 padarė, ten kažkas tai iki 40 mažina. Aš garantuoju, kad mūsiškiai dabartiniai Vilniaus valdžioje nusibežioniaus irgi paskalbstoj, kad Vilniuje 25 maksimum. Bet yra vienas paprastas dalykas. Vėlgi, aš dabar čia po ranka grafikų neturiu, bet jie egzistuoja, bet kas gali pasigūglinti, susirasti. Yra tyrimai atlikti. Kuo greičiau juda automobilis, tuo mažiau jis išmeta visų tų negerųjų dalelių. Taip, nes jis varo mažesnėm apsukom, nes aukštesnė pavara. Bet būtent. Jeigu tu sumažini greitį mieste, jisai vadinasi važiuoja antrų, trečių bėgių brūksdamas ir išmesdamas ir dūmus, ir tą visų prakeiktą CO2, kuris šiaip jau yra... Ai, CO tiesiog. Mhm. Smalkės. Ir tas visas kietasias dalelės ir kitus dalykus, negu jisai tu padarytum greitai eismo gatvę, supranti, kur žmonės tiesiog praliektų 60 ar 80. Aš galvoju, CO2 gal irgi metą, bet tas, kai žmonės nusižudo garaže, tai nuo smalkių nusižudo. Nu, tai, sužvestų variklių. Nu, sakim taip, visą tą blogį, kurį išskiria automobilio taip, išmetimo taip, vamzdis, taip. Tai kuo lėčiau mašina važiuoja, tu daugiau jo išskiria. Mhm. Tai va, jeigu jau norim mes žalio Vilniaus, tai darykim greitojo eismo magistralės. O tai beje buvo vienintelis geras dalykas, kurį mes gavom iš Sovietų Sąjungos. Magistraliniai keliai. Magistraliniai keliai Vilniuje. Taip, Vilniuje. Kas, ko nepasakysi apie Rygą, ko nėra tenai? Žiūrėk, o kodėl tai buvo padaryti? Jeigu tu paimsi Vilniaus žemėlapį, pažiūrėsi, kur pagrindinės tai greitkeliai, tai yra... Vilkas pirmiausia? Ne, ne, tai žiūrėk, tai yra nuo Santariškių iki greitosios pagalbos ligoninės Lazdynėliuose. Vilkas. Jo, ir geležinis vilkas plus Kalvarkės dar kažkiek. Kalvarkės tai, kurios vėlgi jungia Santariškės su geležinkelio stotimi. Mhm. Ukmergės plentas. Ir Ukmergės plentas, jo. Visa tai buvo daryti tam karo atvejui, kad jeigu, pavyzdžiui, čia sproks atominė bomba ir namai nukris, tai pirmas dalykas, namai neužkris ant važiuojamosios dalies, blogiausio atveju liks bent jau plati centrinė juosta, kuri buvo tiesiog užsaudinta žolytėm, bet tai buvo ne dėl kažkokios tai meilės gamtai, o tam, kad liktų žalia juosta, kurią prireikus galėtų pravažiuoti tankai. Arba kita šarvuota technika, tiesiog vikšrinė technika. Taip. Ir kuris sujungtų tas vietas, kur reikia, tai yra, kad iš šiaurės miestelio, kuriame stovėjo kariuomenė, jie galėtų laisvai nuvažiuoti į geležinkelio stoties Kalvarijom, kad būtų galima vežti sužeistuosius į Santariškės arba į greitosios pagalbos ligoninę, tai buvo tam darom. Čia yra grinai strateginiai magistralės karo atveju ir jos tarp kitko yra, tinka ir dabar mums, nes kadangi vis tiek Vilnius yra taikinys numeris vienas, bet kurio karo atveju. Plius Astravas. Yra Astravas savo ruoštų. Apie jį čia vėlgi kažkaip tai draugas Šimašius nepagalvoja, supranti, kažkodėl tai jis. Šiaip jau, jeigu jau mes rimtai bijom Astravo, tai gal pradėkim atgaivinti slėptuvės Vilniaus mieste? Šiaip tai jo. Nacionalizuoties iš tų visų išdalintų jaunimėlio visokom tom narkašų bunkeriam? Nu gal menininkų? Nu gal menininkų, taip, tu pati neapsinarkašus menininką, kuris bunkerį tupėtų. Čia tu kaip senukas bambi. Taip, nu, bet tiek to, gerai. Aš ir esu senukas jau. Nu taip, taip, ir aš. Nu, mes jau seniai, žino, kalgi, šakės. Nu, taip. Visk, mes dar asiminam jauną Landsbergį. Kaip pagalvoji. Čia vienas parašė Facebook'o šiandien draugas, kad pasirodo jo vaikas. Sabonio nežino. Nu,
keičiasi kartos. Ne, tai būtent pasikeitė kartos viskas. Ir tai, kas mums, kaip sakoma, buvo savaime suprantama, žinom, ar ką mes savo akim matėm, atėjo karta, kurioje atėjo istorija. Mm. Ir sakau, užgimė dar kartą, kurioje atėjo iš vis kažkas, tai nu, prieštvaniniai laikai. Ne. Tai suprantė, šiaip jau iš tikrųjų, pavyzdžiui, visas Vilniaus vystymas, atsižvelgiant tai, kad mes esam pafrontė, turėtų būti derinamas su kariuomenė. Šiaip tai jo? Visiškai natūraliai, bet kokiam Vilniaus planavime turi sėdėti kariuomenės atstovas, kuris savo ruoštų turi žinoti, ko kariuomeniai reikia karo atveju iš Vilniaus ir Vilniuje. Prieš gaisrinę apsaugą turi testuoti tavo statomą būstą. Bėkos abejonės. Taip, sutinku. Visą tai tu turi būti, arba tik tai, kad pas mus nu, nieks apie tai negalvoja, žinai. Žinai, jeigu jau pas mus negalvoja, kad normalus darželis ir mokykla turi būti kiekvienam naujam statomam mikrorajone, tai kas tau pagalvos apie valstybės gynybas šitais liberalais, atsiprašant. Tai žinai, kodėl vėlgi, kodėl tiek mašinų blaškosi po Vilnių kasdieną, ryte ir pavakare? Nes mamos vežioja vaikus į mokyklą, iš mokyklos, iš būrelio į darželį, ir mokykla vienam gale, kita kitam gale. Nes pats supranti, kad žmonės vaikus siunčia ne į savo vietinę mokyklą, kurios dažnai ir nebūna, o ten, kur yra geresnė. Taip. Taip. Taip, kad čia norint normaliai vystyti Vilnių, tai pirmiausia reikia susėsti su švietimo sistema ir su sveikatos apsaugos sistema. Ir pabaigai šią temą negaliu nepriminti dar vieno dalyko, kuris mane baisiai siutino aną dieną, čia kai sakiau, kad generinės GPS-inės programėlės, bent jau Android'e. Aš negalvoju apie Oazę, kur yra sinchronizuota, bet ta generinė, kuri ateina su tavo nupirktu Android'u, kas yra tie patys Google Maps, iki šiol, man atrodo, tas kilpinis Vilniaus eismas nėra sužymėtas taip, kad užsienietis ar kad ir miestietis motoristas nepasiklysti ten, jeigu pasikliauja tą Google Maps programėlę. Nes ten iki šiol nėra sinchronizuota, tu iki šiol gali ten atsitrenkti į plytą, nors tau rodo, kad tau yra pravažiavimas. Aš nors kaunietis, bet pasakysiu ne kaip kaunietis, tačiau iš kauniečių, ką esu girdėjęs ne kartą, ne du, ne tris, kad Vilniuje yra labai sudėtingas eismas. Kur jau visi sako, šiaip kauniečiai tipo laksto, nepraleidžia ir panašiai, bet kauniečiai atvažiavę į Vilnių, sako, nu blemba, žinai, sako, nu... Dar vienas dalykas, kurį prisiminiau. Aną dieną važiavau Paneriais į Kauną ir atgal. Tai visi Paneriai, visas savanorių prospektas yra susigrančiavusių asfaltų nuo sunkiasvorio eismo, galbūt taip pat ir nuo to, kad surišėjasi asfaltą buvo vagiamas ir asfaltas buvo per minkštas, labai gali būti. Ir formaliai ten duobių nėra. Bet kokybė asfalto yra baisiai, susigrankšiavęs, kaip atsimenu 95-6, kai pradėjau gyventi Kaune, prieš kiekvieną šviesoforą buvo tokas subangavimai, matyt, nuo automobilių stabdymo. Ir kadangi formaliai dubių nėra, iš kurių kišotų žvyras, žinai, tai reiškia viskas gerai. Tai kas yra svarbiau, sodinti medžius ar išlyginti gatves? Man atrodo, kad pirmiausia reikia išlyginti gatves, o jeigu jau lieka pinigų, tai tada reikia ir medelius sodinti. Nu, jeigu manot, kad aš neteisus, tai nu, mes niekaip nesutarsime. Algi, nu, bet medeliai tai džiugina. Medaliai džiugina. Bet jo, o kadangi, kaip parašė mūsų meras, jisai labai protingai apsigyveno centrinė viesto dalyje ir jam nereikia važinėti į šituos į priemiščius, tai vėl neimt tai reikalingas tas pavyzdžio kelias. Ta arogantiška jo atsakymą. Nu. Nėra ko čia gyventi, neatsimė kažkas tokio. Nu, bet mes dadam į idėją. Jo. Turko. Čia jis jau gerai išplito, bet tokius dalykus reikia cituoti. Aš realiame gyvenime pasirinkau negyventi priemestyje ir neleisti savo laiko priemestiniams rūpešiams. Ir realiai džiaugiuosi tuo. Kaip gerai, kad visi lietuviai gali leisti savo gyventi centre. Ja, žinai, o gyventi centre yra faina. Aš taip irgi galėjau savo leisti gyventi centre. Bet kai aš pagalvojau, kas yra per daiktas susisiekimas parduotuvės ir mašino statymas, nors aš pas neturiu mašinos, bet žmonės atvažiuoja. Tai kai visi paklausė, kodėl tu nenori pirkti būto kur nors ten senamis, tai žinai, aš pasakiau, kad aš noriu normaliai gyventi. Žinai, čia ta kalba, kad būtą reikia rinktis pagal vietą, jinai yra sukurta nekilnojamo turto prekeivių, kuriems vertybė yra būsto kaina ir galimybė jį greitai parduoti. Bet jeigu tu perki būtą tam, kad gyventi, arba namas ateisi, tarkim, tai tau reikia žiūrėti ne tiek vietos, kiek infrastruktūros ir patogumo. Na. Ar yra aplinkui parduotuvių, ar yra kur pasistatyti mašiną, ar yra kur išeiti pasivaikščioti
nežinai, aš įsivaizduoju, ką reiškia gyventi senamestė, tai aišku labai faina, seni namai, šurmulys, kabokai. Grafiti. Jo, grafiti ant sienų. Girtuokliai naktį riekoja. Bet ką tu matai per langą tą savo, tu matai priešink, geriausio atveju kaimino langus, jeigu, arba iš vis sieną. Jeigu ten priešais gyvena graži boba, kuri yra dar eksbisionistė, tai gal ir nieko, bet čia retas atvejs, ten dažniausiai seniai kokiems gyvena. Ką? Arba iš vis nuomojami būti. Na, jai. Na, taip, kad, žinai, matyti pro langą parkelį, tik jis yra šumparkis, yra, kur nors gyvenant formaliai pašilaičių seninijoje, yra daug geriau negu senamis tie šio požiūrį. Nu, gerai. Gerai prilojom čia. Ja. Klausyk, nu, nu, bet kiek galima? Taip, taip. Žinok, taip. Ir tu matėjai jo paskutinius reitingus, jisai per mėnesį 10% prarado. Aš žinau, kad sargiau su tais reitingais, nes, paaiškiai, kai Thatcher pradėjo reformas ir visus tos dikaduonius profsąjungas pradėjo smaukti, jos reitingai buvo labai žemi. Bet išgelbėjo kas? Tai, tai, bet algi, žiūrėk, mero reitingas ir, tarkim, premjero reitingas yra truputėlį skirtingi dalykai. Nu, okay, bet aš turiu vienį, kad kai tu pradedi daryti reformas ir padarai pradžioj sunkumus tam, kad vėliau būtų lengviau. Okay. Tu žinai, kad Vox Populi yra šiaip dumas. Ne, teisingai, bet vis tik tai, nu, Šimašiui mes galime vertinti ne pagal mėnesio darbus, o jisai jau taip. Dešimtmetį sėdė. Taip, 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 taip. Nesurptėlėjai šį kartą? Ramingis. Nu ką, važiuojam toliau. Jo, važiuojam toliau. Einam prie... Prie rimtesnių dalykų negu Šimašiaus. Atsidaryk, nenaudėlį. Žinai, vat, mane žudo mūsų provincialumą žiniasklaidos. Jo, man irgi.